Sveiki, Eurodienos klausytojai, skaitytojai, žiūrėtojai. Mes tęsiam savo interviu ciklą su visai šiuo metu Lietuvos Eurovizijos atrankos finalininkais. Ir šiandien turim ne bet ką, o pačias karalienės atrankos. Ir tai yra Queens of Roses. Sveikas, merginos. Labas, labas. Gražiai taip pristatyti. Tai, nu, ne aš tai pasirinkau, jūs pačios pasirinkot karalienėm būti, tai jūs grupės pavadinime. Jo, ir aš dabar žiūriu. Jeigu teisingai suprantu, tai čia yra OG Rožės, ar ne? Vokalinė instrumentinė grupė Rožės, Vig Rožės, aš atsimenu, dalyvavo atrankoje seniau. Šiandien taip. Originalioji sudėtis. Ok. O kur trečią rožę padėjot? Aš jau kaip ir esu išsidavusi. Nu, čia nėra ką slėpti. Taip, taip. Mes jau šiandien teko ne vieniems pasakot, kad turim biškutį nesklandumų, nes taip atsitinka, kad lygos pasigauna, kada mažiausiai jų norim. Tai mūsų trečioji karalienė guli pataluos. Okay. Labai rimta situacija, ar iki šeštadienio turėtų viskas gal gerai būti? Situacija mes tai labai tikimės. Jo, tikimės, kad viskas kažkaip greitai išsispręs, bet tik tai labai šviežiai, žodžiu, tada, kada labiausiai reikėjo intensyviausio to tempo, daugiausiai reikalų, tai, nu, bet čia nieko nepadarys, Monika mūsų atsiprašinėja, sako, mergo, sorry. Sakom, čia nepasirinksi, kada susirgti. Čia bet kuriai gali atsitikti. Tik dabar jau su Giedrė šiandien sakom, nu, tik kad mes atlaikytume dar kažkaip iki šeštų Monika, tik 3 minutėm kažkaip jungsim, ten su visas pajėgas pakursim, kažkaip atlaikys, bet mums reikia dar. Pumpuosim ant scenos, kad prieš sceną būtų, žodžiu, jėgų ir kažkaip 3 minutės atlaikys. O parepetuosim nuotoliniu būdu, nežinau. Nu, arba teks pakeisti atgal pavadinimą į Vig Rožės ir bus jau taip. Ok, nu, tai... Daug darbo tai kainuotų. Ok, užsiminėt apie repeticijas ir aš kaip suprantu, bent jau kai susirašinėjom, sakėt, kad 7 repeticijos, bet turbūt, kad sunkiai be Monikos, ar ne? Tai teko atšaukti šiandien vieną. Vienoje buvom dviese, o vakarinę atšaukėm. Tikimės, kad rytoj jinai vyks. O jau Žalgirio arenui repetuojat ar dar kažkur tai savose vietose? Ne, tai Žalgirio arenui tai nebūsim. Būsim, jeigu ką, Klaipėdos arenui. Oi, jėtas, Marija, kaip aš taip užtaučiau. Švyturio arenui. Švyturio. Bet ne, dar kol kas mes Vilniui išvažiuojam penktadienį ryte į Klaipėdą. Tai... Ir tada prasideda intensyvios repeticijos tenais jau. Koks ten planas yra, kiek ten tų generalinių repeticijų, asmeninių gal repeticijų turėsit? Labai įdomu tie užkulisiai visi. Aš manau, kad kadangi šitas dienos mūsų tokios ne visai produktyvios gausis, tai mes jau maksimaliai penktadienį, šeštadienį, nepaisant to, kiek reikės jau ten dėl televizijų visų tų reikalų repetuoti, tai mes viešbučio kambariuose, apartamentuose, kur būsim, visur bandysim veidrodžių ieškoti ir garso geresnio, kad dirbtume. Bet turėsim penktadienį visi atlikėjai repeticiją, o šeštadienį turėsim generalinę. Mhm. Tai bus kaip tikroji Eurovizija, žodžiu, kai irgi žurnalistai neįmanoma susirasti ramaus kampo, pasijungti kažkur tai į televiziją, nes visur dainininkai užkulisiuose dainuoja. Tai va, Jėzau, taip. Tiesą sakant, pačiom labai įdomu, nes net nustebom, kad reikia iš vakaro važiuoti, aišku, tas kelias toks tolimas, gal dėl to dar nori apsidrausti, bet kad vienos repeticijos penktadienį, kitos šeštadienį, taip viskas rimtai, rimtai. Kaip tikroji Eurovizija beveik, ruošia jūs čia. Gerai, kad gerai. Ne visą savaitę reikia išvykus būti į Klaipėdą. Bent jau tiek, nors Klaipėda nėra taip blogai. Gerai. Ne, blogai nėra. Ar teisingai suprantu, kad šiandien dalyviai sužinojo savo pasirodymo numerius? Gal atskleisti savo, ar patenkintos esat?
Mūsų šiandien visą dieną visi iš tikrųjų klausinėja numerių. Ir man atrodo, mes vienintelės kažkur eilinį kartą kažką praleidom. Dar nežinot. Gali būt, kad aš numanau, bet aš bijau dabar. Reiktų kažkaip dabar greituoju pasitikrinti, kad vat galėtume pasakyti. Giedrė, mes apie tą patį numerį galvojam. 9? 9? Ar aš tau ir sakiau šitą numerį? Ne, ne, aš tiesiog buvau atsidarius laišką ir aš nesupratau, kodėl tas numeriukas ten parašytas, nes jis nebuvo niekaip įvardintas, bet ten buvo kažkoks 9 prie mūsų parašytas. Tai galbūt, kad mes būsim 9. Tai tiesiog, žodžiu, gavot laišką, kur skaičiukas 9 ir daugiau nieko neparašė. Nu, ką, ten buvo tiesiog repeticijų sąrašas su visų pavadinimais ir buvo laikrai. Ir aš galvojau, gal čia tiesiog iš eilės tas repeticija, repetuosim 9, bet tikriausiai, kad ne. Taip galvojau. O, jau supratau. Ar čia jūsų skaičius, ar patenkintos esat, nes, na, būna, žmonės mėgsta kažkokius tai specialius skaičius turėti, vat, kaip jaučiatės, jeigu 9 visgi būsit? Dabar tai pagalvojau, kad labai ne kažką būtent galo, nes tai būtų ramu pasirodyti ir tada jau ramiai žiūrėti. Ilgiau nervuotis reikės. Bet dabar taip suprantu, kad laukia ilgas vakaras. Nu, turbūt ne toks ilgas kaip San Remo Italijos festivalyje, nes tenai būna dalyviai ir po 5 valandų pasirodoma šou pradžios. Čia kaip tik praeitą savaitgalį žiūrėjom. Bet iš kitos pusės, bent jau taip Eurovizijai dažnai manoma, kad kuo labiau prie galo pasirodai, tuo didesnis šansas įsiminti žiūrovom. Taip, bet, nepamiršta taip greitai, bet šiaip net įdomu, kaip balsavimas, tiesą sakant, vyks. Ar jisai vyks viso balsavimo metu, nes čia labai nuo to dar priklauso, nes jeigu nuo pradžių, tai kažkas turi tada ilgą laiką balsams. O jeigu visiems pasirodžius, tik tada prasideda, tai vėlgi, bet čia. Aš jo, manau, kad... Taip pat kaip visada, man atrodo, per visą laidą. Ai, tai tada netaip gerai. Bet šiaip tai svarbiausia, kaip sakant, gerai pasiruošti. Ir tada jau, okay. Manau, ne numeris sėkmę atneša. Gerai, tai sėkmė tada daina atneša. Tai vat ir papasakyk dabar apie savo dainą. Jis yra kiek rimtesnė negu paskutiniai jūsų bandymai su Washing Machine ir Fisherman. Kažkaip šitais metais nesuradom dainos kvailesnių pavadinimų. Tai... Jau man atrodo, jau kvailesnių, nu, kaip čia, tos dainos nebuvo tokios blogos, bet tokių dar keistesnių dainų surasti, jau man atrodo, mums ateity bus sunku. Tai gali būt, kad mūsų dainos tik rimties. Tai ateisim kitais metais su balade kokia nors apie... Nu, visko gali būt. Ir parodysim dar kokių naujų savo spalvų. Bet iš tikrųjų, tai šiemet aš kaip jau irgi esu nekartą sakius. Man asmeniškai šita daina patinka labiausiai. Nu, Fisherman buvo tikrai dar labai irgi tokia kabinanti. Washing Machine man gal buvo mažiau tokia. Tai šiemet man tokia tiesiog kokybiška labai gera daina. Nu, tam kontekste, sakykime, tam toj stilistikoj pop, ar ne, jau čia skonio reikalas. Bet kaip šitos stilistikos, tai tokia tikrai galėtų radijos groti, visi šokti, dainuot kartu priedainį, kabinanti, įsimenanti. Labai gali tikrai surasti ir apie ką tą dainą, bet mes tiesiog kartais taip, aš asmeniškai taip tingiu ten tų ieškuot gilių prasmių, čia, nu, ir tikrai mes surastum ir papasakotum ir galėsim papasakot apie ką mūsų daina yra, bet man šiaip gal, kai dainos yra linksmos, nuotaikingos, mažiau noris ten ieškoti tokių labai visokių gilių potekščių. Čia dar, kadangi mes skaitrysia, tai skirtingai irgi klausomės, kažkuri klausosi, kad kabintų, nekabintų, kita klausosi, kur jai koks nors ten garsai gerai susidėlioja. Aš realiai turbūt esu ta, kur man ypatingai galbūt nelietuviškose dainose, man tekstai svarbiausia, man turi viskas teisingai būti gramatiškai, turi turėti kažkokią reikšmę man, aš realiai dainuodama dainas mėgstu tiesiog suprasti, kokią žinutę jie sakau, bet čia vėlgi labai skirtingai turbūt kolektyvė dar būna, kiekviena veikia, kažkas emociją perdada per nu, kitokiais dalykais, man tekstas visą laiką patinka. Svarbiausia. Patinka žinoti, ką sakau.
Tai harmonijos jūsų pasirodymuose tikrai daug, bet turbūt nesunku jos rasti ir vat būtent, kai apie dainas kalbate, dainas renkatės ir panašiai. Ne? Kiekviena už kažkokią tai dalį esate atsakingi, kas už tekstą, kas už vaibą. Yra pasiskirstimas kažkoks tai. Bet lygiai taip pat yra ir kai trys būna ir nuo nuomonių nesutikimų nemažai kartais, tai dėl to tada reikia ieškoti kompromiso kažkokią tai viduriuką atrasti. Net ir apie dainas, iš tikrųjų, kalbant, pavyzdžiui, ten man gal atrodo, čia Max gera daina, gal kažkuriai atrodo, nu, gal buvo geresnių mūsų kūrinių, arba ten, ir tada ką daryti, vienas sako, varom, nes čia bus nugalėtoja daina, nu, va čia kaip ir žinai, kaip su žmonėm, kurie klauso Euroviziją, ar ne, ir žiūri, ir stebi, ir vienam čia Vidas Bareikis geriausias, kitam Žalvarinis, trečiam ten, nežinau, Monika Marija, tokios visos skirtingos dainos. Tai ir mes trys esam, iš nu, ta prasme, nesam vienodos ir su vienodu skoniu ir ten požiūrės, dėl to ir mums pačioms truputėlį yra tokių niuansų, renkantis ten savo kryptis, kurio mes norim muzikinę prasme judėti, bet tai susirandam tokį kažkokį viduriuką. Aš jeigu gerai pastebėjau, tai kai rodo ten tuos titrus prieš dainai prasidedant, visi autoriai yra užsienietiški, ar ne? Tai vat man klausimas, ar jūs pačios kažkaip tos autorius susiradot, ar čia buvo tas variantas, nes jeigu aš gerai atsimenu, tai galima eiti į atranką kaip atlikėjų ir tau tada LRT duoda kažkokį tai pūlą dainų. Tai čia iš to pūlo yra, ar jūs jau pačios kažkaip susiradot? Mes, tiesą sakant, visus metus, mes tokios studentės, niekada, nes sako šiaip Eurovizijoje, turbūt tikslingiausia būtų metus ruoštis, vat iškart pasibaigė ruoštis sekantiems metams. Mes dažniausiai tiesiog netikėtai gaunam kokį nors laišką su pasiūlymu ir taip, nu, paklausom. Ir tikrai dažnai tiesiog sakom, ne, tikrai nereikia ir ne mums. Ir šiais metais lygiai tą patį sakėm, pavyzdžiui, pačią Akvilę aš bandžiau įkalbėti tas dainas laiškė paklausyti turbūt kokį mėnesį. Dėl to mes paskutinę dieną, kaip visą laiką užpildam paraišką, nes man atrodo, kad visai nieko dainų atsintė. Tada paklausė Monika, sako, nu visai, žinokit, viena kita nebloga. Tada, sakė, Akvilė paklausyk, Akvilė paklausyk, jinai prisiverti ir sako, viskas varom, žiauriai gera. Aš iš tikrųjų, aš net nenorėjau Eurovizijai dalyvauti, sakau, mergos, prisiminkit, kiek ten reikia dirbti. Sakau, mes tikrai, jeigu mes norėsim ir pasiryšim eiti, tai sakau, nu šakės, pas mane mažas kūdikis, pas Giedrė šeima irgi mergytė, Monika plus dirba, projektas muzikinė kaukė. Sakau, nu, ta prasme, mes tiesiog fiziškai nespėsim, o taip nueiti ant, va, bank, nu, davai, sudainuojam, biški reklamos gausim, tipo, iškrisim, zin, mes taip nesugebėsim. Tai be šansų, ta prasme, neišeis niekaip, tai jau, aš iki dabar nežinau, ką mes čia padarėm, ką mes čia sugalvojom ir kodėl, ir ypatingai šią savaitę, aš, ta prasme, šiandien tai šis yra kreizį dienelė, nes nuo ryto varom ir net nežinau, tiesą sakant, ar šiandien jaučiu tą didelį tokį džiaugsmą, žinai, kai būna varai, bet taip, bet žinai, tiesiog yra serganti žiauriai ir dabar visą tai, ką darom, iš kitoks yra, nežinau, ne tai, kad netekia prasmės, bet toks, kad daromės ten interviu atsakėjom, iš ką mes realiai ne tą turėtume daryti, mes turėtume dabar sėdėti repeticijų salėje ir repetuoti, bet mes net negalim, nes mums. Negalim sėdėjusio dalyko daryti. Taip, ir tada toksai, ką mes čia šnekam, mes nežinom, kaip mes šeštadienį pasirodysim. Nama, vėla. Nes aš puikiai suprantu va, tą jausmą, kai lauki, ateina tiek ruošies darai, į pabaigą jau pavargsti, o čia dar šalia to nuovargio dar va, ir toks netikėtumas. Tai. Gaila, kad viskas gerai bus. Mes net su savo choreografu šiandien susitikom ir jis sako, bet tai kokia neteisybė, kažkas praėjo prieš 5 savaitės, sako, jie 5 savaitės finalą galėjo ruoštis. Niekas įsivaizduoti, kad mes čia finale tikrai būsim ir čia visą maksimaliai sudėti, suinvestuoti, taip tikėdamosis, bet, nu, žinot, čia mes tik tai daugam atrodom, čia tos taip tokios biški pasikėlusios, savim pasitikinčios labai, jau čia mes iš tikrųjų ne visai gal taip jau tokios. Tai galėtų manęs tiesiog
Galėjot manęs paklausti, ar būsit finale, būčiau iš kart pasakęs, nes filmavime buvau ir iš kart viskas aišku buvo. A ne? Na, bet jo. Buvo, man labiausiai buvo įstrigus jūsų daina, nes aš važiavau namo ir tiesiog galvojau, tas keep moving. Yes. Labai patiko. Gerai, žiūrėkit, mini quizas jums iš vieno klausimo. Kelintais metais jūs pirmą kartą dalyvavote Eurovizijoje? O ne! Sakyčiau, 2011 kokiais. Bet visiškai gal. O ne? Jo, aš pasižiūrėjau statistiką. Būčiau iš vis nesąmonę pasakęs. Jo, ir jūs būtent dviese ten buvot. Tai papasakokit, kaip apskritai va, 13 metų praėjo, kaip pasikeitė mūsų atranka, pavyzdžiui, visų pirma. Paskui ir apie jūs pakalbėsim, kaip jūs pasikeitėt, bet kaip atranka pati pasikeitė. Bet labai daug, mes šiaip nemažai gal, kadangi esam kartu dalyvavusios, tai labai skirtingų buvo sąlygų, nes aš prisimenu, yra buvę, kad visi atlikėjai keitėsi dainom, kažkaip taip turėjom. Taip, buvo ten tokie labai įdomus vieni metai. Jo, daug dainų turėjom atlikti. Bet pačiais pirmais mes žinokėjom, man atrodo, su mums rašyta daina, bet dabar nepasakysiu, kokia. Aš galiu padainuoti, bet gal nedainuosiu. Davai, padainuok. Ten buvo open your mind. Šita. Taip. Tai čia ir buvo, mums rašyta, tai reiškia, tie pirmieji metai, kai buvom, tai mes turėjom, gal net tais laikais, ar nesiūsdavo užsieniečiai, ar nebuvo net iš užsienio dainų, nes tikrai mums lietuvis rašė dainą. Mes dar visiškai žalios nuėjom. Aš neatsimenu tiksliai, kaip ten atranka buvo, bet mes kelis kartus irgi dalyvavom, tai reiškia, mums kažkaip vis pavyksta praeiti kažkokį kitą. Jūs iškart į finalą patekot, aš kiek žiūrėjau, bent jau tą statistiką, taip pat pirmais metais jūs ir finale iškart buvot. Gali būt. Įspūdinga visai. Bet čia, man atrodo, suveikė tasai, kad tokias atėjo kaip ir nežinomas visiškai tuo metu, ar ne, ten buvo aplink mus matyti, kad daug visokių žinomų vardų ir atlikėjų, bet va taip, va, biškai šokom, tai kai čia dabar, žinai, sako mūsų, pavyzdžiui, pusfinalį, čia daug labai nežinomų vardų ir veidų, o tai negali niekada žinot, kas suveiks, ar ne, jis kas nors paruošęs kokią bombikę gerą. Ir va visus sužavės, ir tai va čia taip mūsų gal tokia pradžia visai buvo. Nu, bet aišku, mes tikrai irgi, mes visą laiką juodai dirbdavom. Tikrai tokios darbininkės, tai žiaurinės. Tai niekada mums nesišipsojo sėkmė, vat, tiesiog, kad va per stebuklą kažkokį ten į finalą. Nu, visą laiką tiesiog stengdavome žiauriai ir sakau, tikrai daug repetuodavom. Bet tik tai tiek, kad gal tiesiog niekada nebuvo taip, kad dainą turėtume jau kažkokią tokią fantastinę, kuri tikrai sužibėtų ten toje Europoje. Tiesiog mes, kaip sakom, savo darbų ir vargų padarydavom tiek, kad jinai būtų pakankama tarp pakonkuruoti finale, sakykime. Bet tokios jos... O kuris formatas atrankos, pavyzdžiui, jums labiausiai patiko? Nes būdavo ir tokių atrankų, kai ten vos ne 8 kartus tą pačią dainą turi drošti. Šį kartą labai trumpa, tik tai 2 kartus ir būdavo dar tos, kaip jūs sakėt, kur ten mainytis dainom reikėjo iš vis balaganas. Kuris fainiausias variantas? Aš iš tikrųjų net atsimenu, kad kažkada buvo, kad mes net šiaip dainuodavom, kažkada tikrai dainavom naktį dainą Kerbedžio, kas yra Eurovizijoje, bet... Labai įvairiausių ir įdomiausių tų Eurovizijos tokių formatų yra buvę. Man tai visai patikdavo, kad šiaip daugiau tu būdavo šansų pasirodyti. Būdavo galbūt visai... Bet tu žinai, kad tu ne Eurovizijoje dalyvavo, tiesiog televiziniam projekte, kur gauni daug eterio. Ir šį šeštainį pasirodysiu, ir kitą šeštainį, ir tą, ir visas dainas uždainuosiu, bet prie ko čia Eurovizija, prie ko čia renka geriausius balsus, paskui duoda dainą netinkančią visiškai tam balsui, dainą nugalėtoje, nu toksai, šiaip, sakyčiau, kad nesąmonė. O dabar labai gerai, nu iš principo, visai gerai, gal vienos kokios laidos kaip ir gal trūktų, bet... Bet irgi šiaip manau, kad toks formatas kaip dabar yra pakankamai lengvas, galbūt lengvesnis šiek tiek žiūrovams. Ir jisai labiau prie pačios Eurovizijos priartėja, dėl to, kad žmonės neturi, nu, tu nesu kitų dainų, pastovi, Eurovizija irgi turi iš karto rodyti įspūdį, iš karto turi patikti. Okay. O kaip jūs pačios per tuos metus pasikeitėt? Na, par to, kad pavadinimo kelis kartus keitėt. Sąstato pavadinimo.
O dieve, tai šiaip nieko čia mes nepasikėtėm, nesenstam. Ne, šiaip, nu, sakyčiau, patirties, aišku, pažiūrėk, per kiek čia, 2011 buvo mane, tai per 13 metų patirties padaugėjo. Bet kad ir tada jau kažkaip mes ten normaliai visai atstovėdavom toje Eurovizijoje ir ten nebuvo kažkokių labai didelių tokių... Nežinau. Man tai šitais metais pasikeitimas, kad mes visą laiką kažkaip ne iki galo paimdavom komisiją, o šiais metais labai smagu, kad komisija mus palaikė, tai reiškia pralaužėm kažkokį ledą su jais, nes mes netgi taip galvodamos apie balsus, šį kartą ar praeisit, ar nepraeisit, mes taip sakėm, nėra šansų, nes nu tai... Labai didelę dalį sprendžia komisija, o mes dažnai, nu, tai įsivaizduokit, sakau, su pagal komisiją gausim kokius 5 balus ir viskas. Nu, dabar, žinai, nėra šansų. Ir ta, šį kartą mus tiesiog ištraukė komisiją. Aš dar taip pagalvojau, kas labai pasikeitė per tuos visus metus. Mes, ko gero, tiesiog labai sugebėjom atsipalaiduoti. Dėl to mes pradėjom Euroviziją su visiškai dainom nesąmonėm. Ko mes pradžioje, nu, net negalėjom pagalvoti savo leisti, mums čia reikėjo, nu, maksimaliai rimtai, nes ką pagalvos šiaip žmonės, mes čia kūrėm kažkokį savo įvaizdį, nežinau ką, o dabar nebereikia niekam įrodinėti, ta prasme, kad dainuojam, nu, tai kas žino, tas žino, kaip dainuojam, kad ten dar galim padainuoti rimtą kūrinį, jeigu reikia, bet čia yra Eurovizija. Mūsų nuomonė, kol kas, nežinau, kas bus po metų, po kitų, mūsų nuomonė Eurovizija yra šiaip realiai gal biški tokia, nu, ten gali sau leisti tikrai biški nesąmonės daryti. Ir išsišokt, ir kažkaip bandyti gal kartais šokiruot. Nu, bet... Gal tiesiog vieta, kur išskirtiniau kažkokį pasirodymą galiu paruošti, nes nu, Lietuva, pripažinkim, sudėtingiau reaguoja, nežinau, į visokius įdomesnius dalykus. Taip atrodo, nes tiesą sakant, netgi irgi taip galvojant, kaip žmonės komentuoja ir ten piktinasi dalykais, tai kažkaip mes sulaukėm ypatingai nemažai gerų komentarų į savo asmeninius profilius po mūsų pasirodymo iš užsienio dažniausiai. Tai toks jausmas, kad jie visus dalykus taip paprasčiau priema negu lietuviai. Lietuviai turi tą tokį iš ankstinį nusistatymą apie kiekvieną atlikėją jau iš karto, tai net jeigu ir patiko daina, bet... Šitos nervos. Tai toks kažkaip... Dėl to Eurovizija, atrodo, leidžia daugiau galbūt išieškoti ir savo išsikelti iššūkių, negu tu savo leistum tiesiog paprastoje lietuviškoje gal scenoje. Mhm. Mhm. Užsiminėt apie komisijos paėmimo pagaliau, tai vat irgi dar kas keitės labai smarkiai per šitos vat 13 metų. Anksčiau komisija ten kiekvieną narstydavo kauliuką pasirodymo, kiekvienas ten komentuodavo, jie tų 10-15 minučių kartais tie komentarai užtrukdavo. O dabar šiemet yra atvirkščiai, visai komisija nieko nekalba. Kaip jums šitas pasikeitimas? Tai šiemet labai liūdna, kadangi komentarai geri mūsų adresu, tai mes jau būtume norėjus komentuoti. Mes iš tikrųjų, kaip sakant, manau, ir skūrą nemažą užsiauginom, nes tai dabar dar kažkelis metus atgal komisija komentuodavo, bet jie jau nebesėdėdavo tiesiog prieš akis, o būdavogi tokios Eurovizijos atrankos, kur tu padainuoji, dar bandai atgaut kvapą ir jau atsistoji prieš, į tave yra komisija ir jie tada sako... nelabai. Ir tu turi malonių veidų atstovėti ir neapsiverkti. Jo, bet sakau, šiemet, bet čia kaip ir žinai, nu, kai komentarai geri, tai norėtum, kad transliuotų į televiziją, į visą Lietuvai. Visi išgirskit, o kai ten kažkur, tai žinai, kelis balus gauni, tai tada nebūtina ir visiem girdėtų. Liktai finale bus komisijos kažkokie komentarai, tai vat gal bus proga atsiliepti geriau. Okay. Užsiminėt apie Euroviziją ir kad na, tai tokia vieta smarkiai pasireikšti. Kiek jūs pačios apskritai domitės tuo konkursu, apart na, dalyvavimo jame, tiek apie Lietuvos atrankas kalbant, tiek apie pačią tą didžiąją Euroviziją? Prisimenu, būdavo laikai, kai su Giedrė dar neturėjom šeimų ir turėjom labai daug laiko
žiūrėdavom Euroviziją kartu ir tuos pusfinalius visus ant lapo rašydavomės kiekvieną atlikėją ir rikiuodavom ir rašydavom, kaip prisiminti, kas čia ką dainavo, išskirtinumus, bruožus visus. Ten rikiuodavom. Ten visiškai, nu, nebuvom žiaurinės tokios fanės, nes žiūrėjom ten kiekvienos šalies atskirai šitų. Turiu aplinkoje tokių draugų tikrai, kurie tiesiog jau žino, kas dalyvavo nacionalinėse kiekvienos šalies atrankose ir kas turėjo praeit, kas nepraėjo. Ir tiesiog serga atrodytų, kad lietuviai turėtų Lietuvos dalyvauti tik tai visam šitam ir sirgti, bet tikrai yra ir Lietuvoje tokių fanų, kurie seka ir visas kitas šalis. Bet tai mes netam tokius. Mhm. Čia apie mane. Va, ne, nu, bet tai čia smagu šiaip, ta prasme, labai smagu man, aš netgi, sakau, turiu va tą draugę, tai visur noriu ją pasikviesti, nes man atrodo, nu, tai ateikit tos visus filmavimus, tai sėkit toliau ir... Bet dabar, sakau, nebeturim laiko, dabar aš iš tikrųjų, jeigu atvirai, aš nežiūrėjau nei vienos laidos, nei vieno pusfinaliu, nes mano vaikas miega nuo 9 vakaro ir... Ir aš tiesiog... Ne tas laikas anksčiau reikia rodyti. Tiesiog irgi esu su savo liliuku. Tai. Nieko, mes važiuodamos iš koncertų, tą, kas verta dėmesio, kvilėje atsukdavom, pažiūrėt. Keliai. Aš juokiausi, aš šiemet varau be konkurencijos, nes aš nei vieno konkurento nežinau. Tik pati su savim, žodžiu, tokia konkurencija. Taip. O ką atsukdavo to kvilėje, kas galbūt, nu, vat, patinka, pavyzdžiui, jums šiemet, ką visai mielai matytumėt, pavyzdžiui, jeigu ne jūs, tai kas važiuot galėtų į Malmę. Nu, tai mes dabar galvojame, mes tada tau keli, tai pirma mes... Pirma daina, iš kurią aš išgirdau, kurią parodėt, tai buvo Žalvarinis. Jo, tai buvo Žalvarinis ir nes Giedra kažkaip sako, man labai patiko ir tada paleido man ir sakau, man dar labiau patiko. Ir aš tada... Aišku, mes šališkas šiek tiek, manau, nes kolega mūsų... Robertas kartu koncertuojam visur, tai ir skonio panašaus. Tada biškai sugrįžau į tą mūsų praeitį, nes mes šiaip su Giedrė visiškai esam roko dūšių tokių, tos sunkesnės muzikos, nes mes daug metų mokėmės pas Povilą Meškėlą, daug pravažiavom roko festivalių, visokių roko koncertų, ir ta muzika toks old school'inis, rokas, rock'n'roll. Kas galėtų dabar pagalvoti, žiūrinti tas trumpas mūsų labai ilgai buvo toksai, nu, mūsų muzika, ir man ta Žalvarinis toks jau biškai toks sunkesnis, tai dabar tik tai mes tokios pakrypusios labai į tą pop pusę, vėlgi kažkodėl tai Eurovizijoje, nes koncertuose mes vis tiek sugrįžtam ir ypatingai gyvose koncertuose su bendu, su grupe, tai mes ten varom kaip tikras rockeris. Jo, Billy Idol, CCDC, visi šitie bairiai, tai čia mūsų yra. Bet ta Eurovizija kažkaip ir sakau dabar, taip, kodėl mes tokios performavusios, biškai tokių, nu, pop merginų. Bet tiesiog dabar tokie kūriniai ir jau mes galim sauliaisti. Nu, ir kas, kam reikia, tas žino, kokią mes muziką ir mokam atlikti, ir mėgstam. Bet, nu, Eurovizijai kol kas gaunasi taip. Bet tai gal ir su metalo daina reiktų, kad grįžti, ne? Monika, turbūčiu, kas sunkiau būtų įkalbėt, galbūt. Bet tai reikia, beieškiant va to viduriko, tai taip ir gaunasi, kad, nu, mes tokios labai į rock, Monika tokia šiuolaikiška muzika, ir gaunasi tas per vidurį toks tiesiog pop. Ok, o šiaip kalbant apie Eurovizinę istoriją, kokios jums labiausiai įsiminė, kokie pasirodymai yra tiek iš tos jau didžiosios Eurovizijos, tiek iš Lietuvos atstovų, kas labiausiai patiko? Dabar galvoju, iš Lietuvos. Aš taip lemu, iš Lietuvos tikrai sakyčiau LT United, man tai buvo unikalu, nu, tai buvo vienintelis pasirodymas, kuris tikrai galėjo laimėti visą Euroviziją, prasme tą didžią Euroviziją, nes čia sugalvoti tokį bairį, tai ir va taip išvaryti, man atrodo, čia nepakartojamas dalykas. O kiti, nu, tokie, žinai, Montvidas, koks Vaidas Baumila. Jie visi geri buvo pasirodymai tie mūsų. Ta prasme, visi tikrai kokybiški ir tikrai Lietuva šiaip, va, kuo galima tik tai džiaugtis, kad praeina į finalus dažniausiai. Dabar galvoju, kelis kartus gal mes tik tai esam nepatekę į tą pagrindinį finalą, tai tiesiog labai sveikintina, reiškia tikrai gerus galiausiai išsirenkam variantus ir lygiai taip pat šitam finale, manau, yra labai, labai didelė įvairovė,
pasirodymų, labai jie visi skirtingi, visiems skoniams, o kurio skonio labiausiai balsuojantis bus klausytojai, tai pamatysim. Nes man tikrai, vat, netgi sakant, žalvarinis taip, tai buvo pirmas, kuris mums tikrai labai patiko pasirodymas, bet vėlgi šiauriai man labai patinka, ta vokalas tiesiog atlikėjo fantastinis, irgi dar vienas mūsų kolega ten groja, tai irgi šališkai dar labiau palaikai, tai, nu nežinau, aš gal, vat, sakyčiau, kad tikriausiai... Jūs tas klausimą tai yra apie tą visą didžiąją Euroviziją, ne? Kas dar įsiminė? Irgi įdomu. Bet tiek daug jų buvo gerų ir nebūtinai nugalėjo. Mes kažkada čia su Monika neseniai dar šnekėjom, jinai sako, vat, jeigu taip reiktų jums atsiminti, kas labiausiai patiko? Ir jinai, aišku, Monika mums sako, jums tikrai kokie monės kinai. Nes mūsų skonio su Akvilė. Tai faktas, patiko mums tikrai tada, bet... Aš, man atrodo, bandžiau tada atsiminti, tokia buvo atlikėja, man atrodo, ne ukrainietė, bet nepasakysiu, kelintais metais dainavo, bet aš žinau, kad ir Akviliai labai patiko, nes mes dar tais laikais rašėmės ant lapukų ir jinai gal kokią šeštą vietą užėmė. Jinai Alioša gal buvo tokia, kur buvo dainavo. Buvo Alioša, jo. Taip, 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 Tai va, tai man šita per visus laikus aš niekaip jos nepamirštu, man, bet šita labai patiko, nors nelaimėjo, bet... Dar kažkokia buvo labai faini duetas, buvo toksai country biški, toks labai labai romantiška ir lyrinė daina, viens į kitą atsisukė. Nyderlandai gal jo. Kažkokia man labai tokia rai. Labai dar buvo Molitva kažkada, mes ją esam perdainavusios kažkokiam projekte irgi. Dabar tik nepasakysiu kokios šalies. Serbijos. Jūs tas viską tau pasakys, jeigu kažko nežinės. Jau ką nors suklys. Nebijokime, viskas gerai. Tai va, tai gerai. Aš buvau pasirašęs dar tokį klausimą, kokį tikslą finale savęs atišsikėlusios, bet dabar suprantu, kad tikslas yra apskritai tiesiog pasirodyti jame visą pilną sudėtimį. Na, ne, čia šitas tikslas, tai jisai yra, vis tiek, jisai nori, nenori, jisai bus įvykdytas, bet šiaip pagrindinis tikslas, apart to, kad būtų gerai nugalėti, bet mes kaip su Giedre šiandien šnekėjom, svarbiausia yra paruošti tokį pasirodymą ir pasirodyti taip, kad būtume tam pačiam lygiai kaip visi finalistai, kurie yra tikrai labai stiprus, profesionalus, turi puikius pasirodymus, kur viskas yra apgalvota, tai mums dabar reikia padaryti taip, kad būtume... kaip čia, tolygus konkurentai. Nu, va, įvardinkime, mane jau finalas kaip konkurentai visi, tai kad nebūtume tas, žinai, laiptelių žemiau. Aš va, tai va, vėl pasakyčiau. Nes mūsų... Taip, mes aišku... Trūksta truputėlį, tikrai pačios puikiai matom, kur yra, žinai, nedirbta, tiesiog fiziškai nebespėjom sužiūrėti ten visų galų ir tai pačios tikrai esam pakankamai kritiškos ir žinom, kur reikia dar tikrai labai labai daug dirbti. Labai daug dirbti laiko nėra, bet kiek sugebėsim, labai tikiuosi, kad kažkiek tas pasirodymas bus. Bet tokių didelių pokyčių kaip su Washing Machine turbūt nebus, kur ten visai kitą dainos versiją atlikot. Ne. Nelabai galima, man atrodo. Jo, pokyčių nebus. Jo lab, kad daina yra visai gerai, ten tikrai kitos versijos nereikėtų, man atrodo. Labiau gal vaizde ir kokybėje visoje bendraje, tikimės atrast. Gerai. Tai dabar turit progą nusiųsti žinutę savo fanams, savo klausytojams ir tiems žmonėms, kurie žiūrės šitą interviu ir gal net ir balsos už jūs šeštadienį. Taip, aš tai pirmiausia palinkėsiu labai gero šeštadienio, labai gero finalo, gerų įspūdžių, atsipalaiduoti, pasidžiaugti muziką, pasimėgauti visom skirtingom dainom, visais pasirodymais, būti mažiau kritiškais, nes mes visi labai labai stengiamės, kad ir kaip pavyksta, žinokit, mes darom viską, kas yra mūsų jėgose ir mūsų galioje, tikrai nei kiek savęs netaupom, tai tiesiog siūskit mums gerą energiją ir savo palaikymą. Mes stengiamės ne tik dėl savęs, bet ir dėl to, kad visi jūs turėtumėt gerą laiką prie televizijos ekranų.
Nepagailėkit savo balsų už mylimus atlikėjus, nes nuo to priklauso mūsų visų, kaip ir likimas, kažkieno ypatingai ar ne, kas išvažiuos ir atstovaus Lietuvą. Ir visiems sakau, visi mes labai labai stengiamės, tai tas kiekvienas balsas mums yra labai svarbus. Giedra, ką dar pridėtum? Ar jau viską? Supratau, tai ačiū labai Giedra, ačiū labai Akvilė, didžiausius linkėjimus Monikai siunčiam, kad sveiktų visi. Jo, visi galvojam apie Moniką, o aš dar pareklamuosiu ir tai, kad mūsų skaitytojai Ordinos gali sudalyvauti konkurse, spėti finalo top 3, kas laimės jį ir kas bus kiti du dalyviai patekę į superfinalą ir galėt laimėti žiaurikėtus Eurovizijos retro marškinėlius 1974 metų, kai ABBA dalyvavo. Tai tikrai šaunus prizas, tai dalyvaukit konkurse. Ir nežinau, ar dar kai žiūrėsit bus vietų, bet mes Vilniuje organizuojam protmušį ir finalo peržiūrą. Tai jeigu dar bus vietų, tai irgi kviečiu užsiregistruoti, jeigu dar žiūrit, užėkit į mūsų portalą Ordina.lt ir jeigu dar bus aktyvi registracija, tai padarykit, bet jau ten vieta, tik tai viena kita likus. Tai dar kartelį, ačiū Queens of Roses ir didžiausios jums sėkmės šeštadienį. Ačiū labai. Iki. Ačiū labai. Viso.